Jei neturite darbo ir labai dėl to pergyvenate, žiūrėkite mūsų laidą. Kai kalbame apie stresą, dažnai galvojame, kad kalta aplinka, bet nepagalvojame, kad reikalinga pačiam persitvarkyti dvasiškai ir fiziškai. Kartuoju vėl, tai ne žodžiai, juos reikia ne tik išgirsti, bet ir įsiklausyti. Gėrio tavyje nebus, jei tu jo nekursi. Taigi, pradedant kvėpavimo pratimus ar tobulinant santykių įgūdžius, galime išlaisvinti sąmonę nuo streso. Kūno harmonijos suvokimas, gyvenimo supaprastinimas, per minutę atpalaiduoti kūną, treniruoti dėmesį ar saugoti energiją gali kiekvienas, kaip ir mokėti visapusiškai mąstyti ir gyventi, sujungti dvasią ir kūną. Tuo pačiu derinti gyvenimą su aukštesniais principais. Gal kas nesutiks, bet reikia lavinti vidinius ir išorinius pojūčius, o stresus įveikti sąmonę. Tai tikrai įmanoma, tik tai reikia atpažinti stresorius ir atsikratyti jų. Juos vardinti ir padaryti matomais. O dėl streso, kaip žinote, susergama įvairiausiamis lygomis ir ne tik. Taigi, žmogus, kuris nesilavina savarankiškai, yra lavinamas per prievartą. Jei jūs netobulėjate, tobulina gyvenimas. Taigi, jei kas nebeturite darbo ir gyvenimas apkarto, žiūrėkite laidelę. Čia sužinosite, kur kreiptis patarimo. Šiaulių darbo rinkos mokymo ir konsultavimo tarnyba teikia nemokamas profesinio ir psichologinio konsultavimo paslaugas besiruošiantiems dalyvaujantiems darbo rinkoje, iškritusiems iš jos. Tai jaunimas, tame tarpe moksleiviai, suaugę asmenys, priklausantys socialinės rizikos grupėms ar patiriantys socialinę atskirtį ir panašiai. Ekonominės krizės situacijoje Šiaulių darbo rinkos mokymo ir konsultavimo tarnyba parengė priemonių planą didėjančio nedarbo situacijai spręsti ir socialiniai įtampai mažinti. Jame numatyta eilė psichologinių priemonių orientuotų į pagalbą žmogui, kuris gali netekti ar jau neteko darbo. Tas priemonės suskirstėme į intervencinės ir prevencinės. Intervencinės priemonės tai skirtos nedirbantiesiems bei ieškantiems darbo asmenims bei įspėtiems apie atleidimą darbuotojams. Prevencinės priemonės skirtos dirbantiesiems, darbdaviams ir visai visuomeniai. Nedirbantiems bei ieškantiems darbo asmenims teikiamos profesinio konsultavimo paslaugos. Profesijos konsultantai, psichologai vertina tinkamumą vienos ar kitos profesijos įsigijimui ar perkvalifikavimui. Padeda žmogui pasirengti karjeros ir darbo paieškos planą, individualiai konsultuoja rengiant dokumentus reikalingus ieškant darbo. Teikiamos individualios psichologo konsultacijos, vedami grupiniai psichologiniai užsiėmimai, kurių metu kalbama apie aktyvią darbo paiešką, asmeninės atsakomybės svarbą, stiprinama asmeninė vertė, pasitikėjimas savimi ir kitos asmeninės savybės. Tokios patirties įgyja žmogus, lengviau prisiima atsakomybę už savo veiksmus, lengviau išsprendžia situacijas, mažiau kaltina kitus. Dažniausiai vienaip ir kitaip pas mus kreipiasi žmonės, kurie ieško darbo arba nori keisti darbą. Tai spektras būtų labai platus. Nuo jaunimo, be pradedančio, iškritusio jaunimo, kuris nebesimoko, nebedirba, bet nori įsidarbinti, iki vyresnio amžiaus žmonių, tai yra, ta prasme, 60 metų ir daugiau. Tai yra labai platus spektras. Sakykime, jeigu jaunas žmogus, tai pirmas pavyzdys, kuris ateina, tai turbūt profesijos pasirinkimas, žmogus baigiantis vidurinę, kuris vienaip ar kitaip nežino, ką daryti ir žino, kad tikrai neįstos į dienines studijas. Ir klausimas buvo studijuoti ką, kur, kad kartu galėtų derinti darbą ir mokslus. Tai nuspręsta buvo labai tikslingai pasirinkti neakivaizdinės studijas ir kartu dar ieškotis šalia darbo. Ir buvo suplanuota kaip ir darbo paieška, ką žmogus turi padaryti, tai yra, ką galėtų dirbti, kol neturi kažkokios tai kvalifikacijos, kokius kursus galėtų lankyti ir kokias įstaigas nueiti. Tai būtų jauno žmogaus pavyzdys, konkretus pavyzdys ir tas žmogus dabar ir studijuoja ir dirba.
o vyresnio amžiaus žmogus, tai tada pateiksiu iš savo vedamos grupės, tai yra moteris, auginusi 13 metų vaikus, tai yra vienas vaikas, antras vaikas ir kaip iškritusi iš darbo rinkos. Tai pas mus atėjo pirmiausiai į atranką, baigė buhalterio kursus, bet darbo susirasti dar vis negalėjo, nes kaip pati įvardino, aš nebemoku bendrauti. Tai po mūsų užsiėmimų žmogus pakeitė nuomonę apie save ir iš tikrųjų pasirinko tą kryptį, kurios, sakė, niekada nebūtų pasirinkusi, tai yra, neieškojo paprasto administracijos darbuotojo arba sekretorės darbo, o šiuo metu jinai dirba vadybininkė, dirba pakankamai nemažoje kompanijoje ir visada dėkoja mum, kad mes jai padėjom atrasti jos kelią. Ir tai yra psichologinis dalykas, tai yra atsakomybė už save. Jeigu aš nieko nedarysiu, tai ir kiti dėl manęs nieko nedarys. Tai iš tikrųjų reikia įsisąmoninti, suprasti ir kartais užtenka tik žmogų padrąsinti, pastiprinti, pastumėti ir jisai jau eina kaip sniego gniūžtės principu. Pradeda riedėti ir viską renkasi maksimaliai. Pas mus visos paslaugos yra nemokamos, galima tiek individualūs užsiėmimai, tiek su psichologu, tiek su profesijos konsultantu, tiek grupiniai užsiėmimai ir visos paslaugos yra nemokamos. Tiesiog šiandieninė situacija nėra lengva ir be abejonės išgyvenimų sočiai. Tačiau ne pati problema, bet mūsų požiūris į problemą viską lemia. Ir visi turtai ir problemų šalia mūsų ir juos pradeda veikti tuo met, kada mes jas perkeliam į save. Kada mes apie jas mąstome, svarstome, galvojame, išgyvename. Galbūt lengva pasakyti, daugam taip atrodo. Tai įtakoja daug dalykų, mūsų vidinė emocinė patirtis, mūsų iš tiesų tas emocinis talentas, kuris formuojasi nuo pat gimimo. Dažnai kviečiu išgyventi ir save, išmaudyti net teigiamų emocijų vonelėse. Dažniau išmaudyti. Mes visi turim receptą. Tegul jis ir liaudiškas, kas pakel šuneliui uodegą, jeigu ne pats. Ir be analizės, be sustojimo savianalizės, be savo minčių, kuris mintis yra ginklas labai svarbus. Mintise žmogus gali vaizdinį, gali savo padėti, save prikelti, gali save drąsinti. Gali iš tiesų sukurti tiesiog problemą. Manyčiau, šiandien dalinė tiesa. Realybė skiriasi nuo to vaizdinio, kuriame mes gyvename. Ir dažnai sutinku, kada žmonės kalba, o kaip galėtų būti, dar nėra. Principas čia ir dabar, jo išgyvenimas, jo priėmimas, mūsų pačių savęs priėmimas, ta meilė savo, tas laiko intervalas, labai svarbu jame orientuoti, suvokti, įsisąmoninti. Nes kada laikas globalus ir nežinau kada pabaiga mano išgyvenimui, tada išgyvenimas dar stiprėja. Ir aš manau, kad šiandieną tiesiog daug nesaugumo, objektyvaus nesaugumo, kurį gimdo nežinia. Kada nesaugus žmogus esi piktas. Ir todėl mes kovojame su savo pykčiu, dažniausiai moralizuodami kitus.